pradžiai įžanga. Čia mano senas projektas, kurį aš jau pristatinėjau. Tai dariau lazerį modulinį, tiksliau laser pointerį. Vat, tai buvo toksai su powerbanku. Žinau, jau turi kažkokį, ne? Reikia. Powerbankas. Adapteris kažkoks. Universalus. Ir vienas įrenginys, kuris su šito adapteriu bendravo. Tai šiaip čia buvo fortfan toksai dalykas, projektas. Ir kažkaip aš jo niekad ir nenaudojau, nes aš jį dariau šiaip tik tais dėl įdomumo. Ir taip vis buvo mintis, kad nepatogus jis iš tikrųjų yra, nes čia yra mygtukas šita. Ir jisai jungia srovę powerbanko. Bet su pointeriu yra taip, kad įprastai yra paspaudi šviečia, atleidi nešviečia. O mygtukas paspaudi įjungia, atleidi, jisai toliau šviečia. Tai toks labai, labai nelogiškas sprendimas. Ir čia galvasi, kad tas pointeris toks turi atjungti, ten pasimerta tos dalys, ten ir vienu žodžiu, buvo blogai. Ir aš vieną dieną sugalvojau, kad reikia padaryti antrą versiją. Tai šiandien pristatysiu antrą versiją, kuri vadinasi 3, kažkodėl. Užtruko dar trumpiau negu pirmą. Šiaip turėjau laisvą vakarą, tai tiesiog valandą darbo ir ten gavosi. Jisai atrodo taip galiausiai. Tai su pirmu buvo problema dar, kad aš pirmu iš to problema, kad pirkau tokį pigų power banką. Šiaip su pigiais jau turiu blogos patirties, tai jau stengiuosi kaip ir nepirkti. Tai čia buvo antras pagal pigumą. Jau geras, atseit geras, bet galiausiai paaiškėjo, kad ne, čia nelabai matosi, bet jau prizumėsiu. Šiais. Va čia yra labai įdomi vieta, kur yra laidžiukas beveik nukirptas ir jis nukirptas, nes jį korpusas prispaudė, tiesiog uždarant. Čia yra tokia konstrukcija, kuri prispaudė. Ir praktiškai nukirbo, tai čia jisai dabar vidai taip ir liko. Toksai kiniečiai kažkaip taip mokė padaryti. Tai va, tai sugalvojau padaryti tokį, kad viskas būtų viename integruotas, kuris tuo pačiu būtų ir lazeris, ir plus usable powerbankas. Tai sprendimas buvo kažkaip įkonstruoti vidų tą lazerį. Tai galiausiai toks buvo sprendimas, kad prie USB maždaug pinų, turi prilitavau mygtuką ir jisai valdo lazerį. Viskas labai kaip ir primityvų ir paprasta ir veikia. Ir norėjau padaryti kažkokį tokį kaip gražų įrenginį, kuris netrodytų kaip kažkoks iš medžio išdroštas, o kaip normalus device'as. Tai stengiausi gražiai padaryti, aišku, čia nesai gavosi šitą vietą, bet kitaip neišėjo. Va, duosiu pažaisti. Kuris geresnis. Ai, tai va, esi biškis klaido šviesą, nes ten lešis tiksai nelabai vykęs pas jį. Tai va, tiek. Mažas projektas, kas pas mažiausias kokį sudaręs, bet fan buvo. Tai žinau, čia yra toksai kaip ir viskas. Aš labai naudoju per prezentaciją. Čia yra pas powerbankas. Ir jisai jį galima naudoti ir kaip powerbanką tą pačiu metu, ir plus kaip bus lazerį. Aš galvoju, kad jūs tam tikrai ten atvietos buvo. Buvo sunku sugalvoti, kaip ten jau talpinti ir mygtuką, ir tą patį lazerį, bet... Jo, tai čia toksai du viename, iš kurių vienas kažkiek naudojamas, kitas ne. Jo, tai su vieta ten buvo ankšta ir reikėjo biškai pavarkti. Tai va, apie šitą nebuvo. Tai
Ne, nu bet ten tas lazeris 5 mW, tai kaip ir... Ai, kad, tu prasme, powerbankas, kad iš, išjungia. Ai, jisai, man atrodo, ten pats išsikrauna greičiau. Tai. O čia iš 5 voltų įmė maitinimą ar iš... Jo, iš 5, ten tas, tas lazeris, jisai turi, turi jau savyje ten rezistorių įlituotą ir ten viskas gerai labai padaryta. Jisai 5 voltų, man atsitskirtas. Ai, dar beje buvo keistas dalykas su tuo, su tuo rezistorium lazerio. Kad, kad jisai apverstas lituotas ir balta pusė, šiaip, kaip žinot, yra ta, ta vasme, apatinė pusė, viršui yra juoda ir užrašyta ten, kažkokia ten marža. Man atrodo, protectionas. Ne, aš pirkau setą 10, tai vienas buvo šitoks jis apverstų. Tai eilinį kartą įrodo kiniečių kokybės standartus. Tai tokių įdomių atradimų buvo šitam projektui. Visokių. Tiek.